Pirmąjį SUV tipo automobilį Honda pagamino dar 1993 metais. Ir jis vadinosi Honda Passport. Bet iš tikrųjų tai te buvo Suzuki Rodeo, tik tai su, na, keletą kitokių ženkliukų, Honda ženkliukų. O šiandien mes pažiūrėsim, ką reiškia 23 metų SUV tipo automobilių gamybos patirtis ir išbandysim 2016 metais pagamintą Honda HR-V. Na, HR-V, kurį išbandom šiandien, yra vienas pirmųjų antros kartos modelių. Po kapotu 1,6 darbinio tūrio dizelis su 120 arklio galių, varantis ratai priekiniai, greičių dėžė mechaninė, na, o į aplinką išmetamos CO2 lygus vos 108 gramam vienam kilometrui. Pirmoji HR-V karta pasirodė dar 1998 metais ir buvo gaminama 8 metus iki 2006. Tada sekė labai ilga pauzė ir antroji karta pasirodė tik tai 2015 metais ir jie gamino iki 2021, kada jau atsirado trečioji tokio modelio karta. Na, būtent antroji karta, vos pasirodžiusi Euro NCAP saugumo bandymuose, pelnė 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Automobilyje yra 6 oro pagalvės, autonominis avarinis stabdymas, adaptyvi kruizo kontrolė, perspėjimas apie susidūrimą, aklosios zonos indikatorius ir juostų palaikymo sistema. Žinoma, visa šitas sistemas turėsit tikrai ne baziniai komplektacijai. Na, o variklių pasirinkimas šiame modelyje iš tikrųjų nėra didelis. Įskaičiuojant ir faceliftinius, ir ne faceliftinius modelius, skirtinga galia turinčių variklių yra vos 5. Pats silpniausias būtent toks, kokį turim šiandien, 1,6 dizelis su 120 arklio galių. Pats galingiausias yra benzinas, 1,5 litro su turbina, 182 arklio galios. Ir aišku, yra siūlomas vienas hibridinis variantas, taip pat 1,5 litro, tik jau be turbinos, ir turės 150 dvi arklio galės. Na, autoplus.lt portale šiuo metu dominuoja būtent dizeliniai modeliai. Yra keletas ir benzininių variantų, tačiau jeigu ieškot hibrido, tai šiuo metu jo nerasit. Bet programėliai galite išsisaugoti paiešką ir kiekvieną kartą atsiradus naujam tokiam hibridui, jūs gausit perspėjimą. Automobilio dizainas iš tikrųjų išskirtinis ir įdomus. Ar jis man patinka, dar nežinau, turbūt reikia truputėlį priprasti, bet, na, kaip minimum tikrai savotiškas. Ko gero, jeigu spalva būtų netamsi, o šviesi ir ryškiai, jis atrodytų dar įdomiau. Iš esmės, čia išskirtinių detalių labai daug neturim. Turim žibintus su LED juosta štai čia, rūko žibintus apačioj ir turim, kaip visuomet, džipus primenančio buferio apdailą. Automobilio ilgis 4 metrai 29 cm, tai, na, jis tikrai nėra ilgas. Nuo žemės jis pakilės 17 cm, tai kaip SUV tipo automobiliui, tai, sakykime, yra daugų daugiausia vidutiniška, bet tikrai nelabai daug. Iš detalių, 17 colių ratlankiai, kurie mano galva čia labai tinka, arko apsaugos, tamsinti langai, štai čia turim tokį įdomų kėbulo vingį besitisinti per abejas duris, o viena įdomiausių detalių man tai yra galinė rankenėlė, kuri yra ne štai čia, o čia. Kėbulas atrodo gerokai švariau ir gražiau, bet jeigu turit labai mažą vaiką, tai kurį laiką jam duris atidarinėsit būtent jūs. Na, o gale turim mažytį spoileriuką, dar mažesnį valytuvą ir lygiai tokią pačią buferio apdailą. O kablys, kurį matot, gali tempti iki 800 kg. Parktronikai, kuriuos matot, yra tiek gale, tiek priekyje. Aišku, taip vėlgi bus tik tai prabangesnėse komplektacijose. Sėdusi vidų executive pavadinimo turinti komplektacija atrodo pakankamai moderniai ir netgi šiek tiek prabangiai. Nes visur vyrauja tamsi spalva, tamsios plasmasės, tamsios medžiagos, blizgi tamsi plasmasė, kuri jau šiek tiek nusibraukius ir labai greit nusibraukys. Tai vaizdas neblogas, bet medžiagų kokybė. Na, čia yra minkšta, nes čia yra medžiaga. Ir tai nelabai minkšta. Čia alkūniai pasidėti. Šiek tiek turi minkštumo. Čia irgi truputėlį minkšta, nepaisant to, kad viskas treška ir juda. O čia visur yra ypatingai kietos plasmasės, tai, na, su savo veidu nenorėčiau čia atsitrenkti. Prieš darydamas apžvalgą šiek tiek pasiskaičiau tokių automobilių vartotojų komentarų ir daug kas rašė apie tai, kad sėdynės yra nelabai patogios. Tai labai norėjau išbandyti ir tikrai galiu patvirtinti, kad sėdynės nėra labai patogios. Jos, na, šiek tiek prilaiko iš šonų, bet netgi tokioj
aukštoj komplektacijos valdomos mechaniškai. Vietos čia nėra ypatingai daug, nes mano sėdynė jau atstumta į galą, mano ūgis 1,84 m ir aš tikrai galėčiau patogiai taip vairuoti, tai aukšta ūgis čia nesijaus labai patogiai. Aišku, mažam žmogučiui kaip visada viskas bus gerai. Tai turbūt nėra pagrindinė priežastis nepirkti tokio automobilio, bet į tai tikrai verta atkreipdėmėsi. Na, multimedijai, man atrodo, ta automobilio vieta, kuri čia lyg ir nepriklauso. Ji man panašesnė ne į originalę, o į tokią, kurią galėtum parsisiųsti iš AliExpress. Bet kokiu atveju visos reikalingos funkcijos čia yra, galinė vaizdo kamera, navigacija, telefono prijungimas, keletas nustatymų, bet vizualizacijos maždaug iš 2000-ųjų, o naudotis jie yra košmaras. Jeigu galvojat apie Apple CarPlay ir Android Auto, tai tokiose automobiliuose jie yra tik tai nuo 2020 metų. Apibendrinant, viena prasčiausių multimedijų sutiktų tokio segmento automobilyje. O tokiose Hondose su ypač aukšta komplektacija galėtume atrasti ir dar vieną labai pravarčią komplektacijos dalį. Tai šonuose sumontuotų kamerų dėka paspaudę posūkį į vieną arba į kitą pusę, galėtume matyti nematomumo zonas būtent savo multimedijos ekrane. Labai patogu. Na, o klimato kontrolė man turbūt viena gražiausiai atrodančių interjero dalių. Valdoma pakankamai paprastai, keletas, sakykime, vietų lietimų jautrių reguliuoja temperatūrą, kitos vietos putimo intensyvumą ir taip toliau viskas labai paprasta. Ir minusai žvelgiu tik tai vieną, kad čia yra lietimui jautrus valdymas, o ne mygtukais, tai bet kokiu atveju vairuojant, akis nuo kelio reikės turbūt nusukti šiek tiek ilgiau. Bet jeigu susitvarkys viską prieš važiuodami, problemos nekils. Vairuotojo rodmenys paprasti, analoginiai, spidometras, tachometras ir bordo kompiuteris šalia. Tiesa, man patinka, kaip kiekvieną kartą užkūrus suvaikšto rodiklės ir surengia tokį nedidelį šou. Na, o pats vairas plonas, apsiūtas oda, multifunkcinis, čia reguliuojasi autopilotas, čia multimedija. Tiesa, viena keista detalė, nežinau kodėl, bet Honda Cruise mygtuką pavadino Main. Nežinau kodėl, bet kokiu atveju valdosi viskas pakankamai paprastai. Na, dabar dėtuvės. Tai duryse turim po labai mažą dėtuvę, tai manau, jeigu norėsite įsidėti kokį nors butelį, tai tilps nebent pusės litro. Toliau, turim vieną dėtuvėlę čia, jį pakankamai gili. Turim vieną podelį laikiklį, labai patogu, jis tiesiog įspaudžia buteliuką iš abiejų pusių. Tada turim vieną dėtuvėlę štai čia, mažytę ir truputėlį gilesnę, mano telefonas telpa. Tada turim vieną dėtuvę. Tai čia tikrai didelė, po tokią dėtuvėlę kiekvienoj pusėje, kur turbūt labai bus patogu įsidėti savo telefoną. Tada turim dvi USB jungtis, vieną HDMI jungtį ir vieną 12 voltų jungtį. Ir aišku, turim įprastoj vietoj esančią dėtuvėlę štai čia, kuri yra tokia, sakykim, irgi ne per daug didelė. Gale pasakojimo pradėsiu nuo to, kad galinė dalis galėtų būti ne tik sėdynės, bet ir vieta įsidėti krovinį. Ir atvirai pasakius pakankamai nemažam krovinį, nes užlenkus sėdynės čia atsiranda labai daug vietos ir kažką pailgo įsidėti tikrai galėtų. Bet kokiu atveju pasižiūrėkim į vietos kiekį. Tai kaip bebūtų keista, pats už savęs sėdėti galiu pakankamai patogiai. Mano keliam vietos sočiai, mano kojam vietos sočiai, mano pėdom vietos sočiai. Transmisijos tunelis mažytis, tai čia laipėti bus labai patogu. Tiesa, vidury sėdėti nelabai norėčiau, nes galva turėtų būti maždaug taip sulenkta, o šonuose vietos irgi nelieka labai daug. Turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, mažiausia pasaulio porankį. Vieną kišenėlį įsidėti, na, turbūt podelio ar mažam buteliukui. Vieną 12 voltų jungti, langus, kurie atsidaro. Beveik tie pačios ir labai patogioje vietoje sumontuotus kabliukus jūsų rūbams. Bagažinės talpa viena didžiausių segmente 393 litrai. Palyginimui Renault Captur 370 litrų, Mazda CX-3 350 litrų. Turim labai, labai gilų dvigubą dugną, čia tikrai galima susidėti daug kasdien vežiojamų daiktų arba, aišku, atsarginį ratą. Toliau, turim keletą tvirtinimų sunkiam kroviniui, turim 12 voltų jungti, turim vieną tokią, na, ne visai dėtuvę, bet čia galima įsidėti vaistinėlę, donkratą ir kitus dalykus. Ir, aišku, turim atsilenkiančias sėdynės, kurios padaro taip, kad dugnas būtų visiškai lygus ir galėtumėt patogiai stumti kažkokį tai sudėtingą ir sunkų krovinį.
Na, super dėdės mums įvardino porą pagrindinių šio automobilio dažniausiai pasitaikančių problemų. Labai jautrios automatinės pavarų dėžės. Tepalus būtina keisti kas maždaug 40-50 tūkstančių kilometrų. Pasitaiko ir kardaninio veleno gedimų. Honda tai yra toks gamintojas, kuris, jeigu ne į kiekvieną, tai didžiąją dalį savo mažųjų automobilių įdeda kažkokį tai elementą, kuris leidžia bent šiek tiek smagiai važiuoti ir valdyti automobilį. Tai visiškai neišimtis ir čia, automobilis ant kelio stovi tikrai neblogai. Posūkiuose, net važiuodamas šiek tiek didesniu greičiu, kaip kad pavyzdžiui dabar, jaučiuosi pakankamai užtikrintai ir stabiliai. Ir panašu, kad tikrai kažkur iš šono nenuslysiu. Tai su valdymu viskas net labai gerai. Kita vertus, komfortui tiek daug balų neduočiau. Negaliu sakyti, kad važiuojam kaip su taburete, nėra taip blogai, bet, na, vat pavyzdžiui, prieš mažuosius gulinčius policininkus ir netgi prieš didžiuosius iš tikrųjų reiks neblogai prisistabdyti, o jeigu kelias duobėtas, nelygus, turi daug šulinėlių, tai gali būti, kad jūs truputėlį ir pakratys, bet jau antrą kartą pasikartosiu kalbėdamas apie šį automobilį, tai taip pat nėra pagrindinė priežastis jo nepirkti. Greičių dėžę šį kartą turim 6 pavarų, mechaninė, pavaros jungiasi labai sklandžiai, sankaba nejautri, nei karto neužgesau net pirmą kartą automobilį paėmęs vairuoti, tai čia viskas labai gerai ir neturiu kur kabinėtis. Taip pat tokiam automobilį galėtų būti CVT arba 7 pavarų DCT automatinės greičių dėžės, bet tai yra vienas iš labai retų kartų, kai rekomenduosiu rinktis mechaninę. Kodėl? Todėl, kad CVT labai rėkia, o DCT tiesiog nemaloniai dirba. Kas liečia sąnaudas, tai būtent su tokiu 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuku turėsit maždaug 5-5,5 litro 100 km sąnaudas. Ir tokios sąnaudos bus ne važiuojant kaip mano seneliui, o važiuojant iš tikrųjų normaliu Vilniaus miesto ritmu. Tai kas liečia sąnaudas, viskas labai gerai ir neturiu kur kabinėtis, bet aišku, benzininiai varikliai jau turės jas šiek tiek didesnės, gali būt, kad jos pakils net iki maždaug 7 su virš litrų. Bet tai irgi nėra labai blogai. Garso izoliacija, važiuojant mieste beveik 80 km per valandą jau švilpia kažkur gale, švilpia priekiniai statramščiai, šiek tiek girdisi padangos, tai jeigu taip vyksta jau mieste, tai užmiestyje situacija bus labai prasta ir jeigu vertinat gerą garso izoliaciją, tai čia galėtų būti vienas esminių momentų, kodėl to automobilio jūs nepirktumėt. Na, o matomumas neblogas priekyje, neblogas šonuose. Veidrodžiai dideli, šitas vidurinysis veidrodėlis gal ir galėtų būti truputėlį aukščiau, bet iš esmės tai irgi nėra labai didelė problema. Vienintelė vieta, kur galiu prisikabinti, tai galiniai statramščiai, jie iš tikrųjų yra stori ir gali sukurti nematomumo zoną, na, bet tai tokia vieta, kur jums trukdys pakankamai lietai. Tai ar verta pirkti antros kartos Honda HR-V? Na, jeigu jūsų pagrindiniai kriterijai tai puikiai veikianti automatinė greičių dėžė ir gera garso izoliacija, tai ne. Tikrai neverta ir net nevažiuokit žiūrėti. Bet iš kitos pusės automobilis kaip toks mažas tikrai praktiškas, gerai valdomas, o dizeliniai varikliai turi puikias sąnaudas, tai kaip minimum išbandyti tikrai verta. O jeigu jums nepatinka, spauskit ant nuorodų, kurias matote ekrane ir būsit permesti pas pagrindinius konkurentus. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir kaip visada, iki pasimatymo.